Primelį laiko. Tu su manim žinai, kai būra baudžiava baudžia. Štai kiekvienas žiupslys jau būra pradeda stumdyti. Kaspars ant galvos iškėlęs, skiauterė riebia, kaip gaidys vištas gainiodams gandina žmonės. Tūs nusvilęs ponpalaikis roci juokėsi būrams ir besišaipydams jų darbus niekina blosnas. Kur dingtų ponai, kad jie būrų netektų ir kad bėdžius toks su šūdais jiems nepadėtų. Rods, darbelio jūsų poniška lepusi nosis baidos. Ir poniškai sukumpusi juokės. Ledabok tik tai, kaip veikia ji nusilenktų, kad barščius uždarytus ir prisvilusią gručią, taip kaip bėdžiai mes kiekvieną dieną į vėdarą kištų. Aš įlindau pažiūrėti, kokius ten šūtina kasvės. Čia 3 kūkoriai, 2 žymanto pasirodė. Viens nešvankelis mėsinėjo vanagą juodą, o kitsai su nagai, draskydamas ištisą zuikį, kirmelių gyvulis dus iš vėdarą krapštą. Ale trečiasis 2 bjaurių rykis nusitvėrė, rupūžės baisiai bliūdą tarškina platų. Nes tos rupūžės mūsų ponai garbino skaudžiai. Tai bežiūrint man jau dūšiai piktą pastojo. Aš pro duris iššokęs vemti pradėjau. Štai viens pons, puikiai rėdytas, gėda sakyti. Nislik tik aukščiausių pono viens, prisijėdęs visokių rinkličių, svetimų prisikošęs, voliojas ant aslos ir prasikeikdamas rėkė, nes jis visus velnius ir velniukščius ir sako kaimenę, dievą bliūdydams, taip baisiai šaukti pagavo, kad visa pekla nusigandusi rūko. Visa pekla nusigandusi rūko. Vis tik ąžuolus, klevus ir drūtmedį vagia, o paskui parduoti miestą, kur nusibastęs, tuo girtuodams ir šokinėdams prageria pelną. Kad man kartais vogt ar ką išplėšt pasitaikė, rods ir aš nesigėdėjau ištiest savo ranką, ale nesaugojau, bet vis maloningiems ponams. Juk žinai, kaip mums reik kasmet mezliavą mielą antmonams mokėti, kad jie jau urtelį siunčia ir per vachmistrus skveruot ir mušt nesiliauja. Laižos vis ir gurkščiodamas žiūri į karčiamą. Tai po tam vėtis skubinas ir krepšius grūdų prisipylęs, tuoj pasilinksminti ir pasišokt į karčiamą bėgą. Bet moteriškė jo, linų grįžtės nusinešus ir slaptom pardavus, vis paragaudamas siurbę. Dar to negana, ir vaikus nusivedus tėvo prieglobstin pasodinus maukę. Ale dočys ant plaučių nuo krikštynų irgi nesvankiai rėkaudams česnį pasirodė. Laižės ir vis pagurščiodams prisėsti išsižiojo. Barkis irgi nešvankiai koliotis užsimanė. Rods, kad burščias tavots jau proto visai netenka. Šubas su Lauru ir Mykolas ant kiemų statys pakamorę. Su kitais draugais ant dočių umaro šoko. Štai tu jau visi kudlas susivėlę,
raičius ant aslos ir tais mėsinėjus, ypač įdočiai, nes vietiškai pagadino, kad į jo vaikai lovyvos parneši gyvą. Vaikai lovyvos. O viešpatie, kas atsitiko? Gelbėkit, padėkit. Pėmė, jo pati dėl to didžiai nusigandus pusgyvį vyrutį vis globodama verkė. Ir jo permuštą kiaučią štuostydama gydė. Tuo kaimynui Tik po vieną porą paliko. Oi vestuvės, betgi kvieslys visus kaimynus vodbal pavadino. Step su merčium, kur tas naujas pasisiuvo, o jon su Lauru dailias vyžas nusipynė. Rėdėsi svodba nukeliaut, kuinus pažabojo. Ypač anskį savo šinelį praustė ir balnotamsi prie šono prisegė kilpas. Taip išrėdęs jau žirgelio nugarą visą, tuo savo kuršių su nauju diržu surakino ir ant blauzdų svotbiškus sapagus užsimovė. Pažiūrėkit. Moterų pusė kapos sūnelis palydėti pasisiūlė, nes ir jas kveslys įčėsti buvo pakvietęs. Todėl jos taip jau kaip reikia vešniems įsirėdė. Džum, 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 oi džum, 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 kanapėlė, žaliukėlė, tėvelio sodelį. Kanapėlė, žaliukėlė, tėvelio sodelį. ir kaip kiaulė salmono, tik gėda sakyti, kiauliškas dainas dainuot ir žviegtųsi mane. Ne aš esu korčias, ne aš esu aklas, tik dainuot negaliu, nes išdžiūvo kaklas, tik dainuot negaliu, nes išdžiūvo kaklas. Tekelskys iš pykčio pagriebęs slunkiaus irgi pelėdos šonų skalbti pradėjo beržiniu ir po tam už plaukų nusitvėręs išmetė laukan. Dabar žiūrėk, Dieve, gėda žiūrėti, kaip lietuvininkai, kaip vokiečiai supaguoti, ar su kurpėms rudenį ant česnių pasirodo. Ak, lietuvininkai, širdingi mano broliai, nesilyginčiam mes bent šios vieto bedėvėms ir nemokim, kad į mus žiūrėdami plosnai šypsos ir glupus štukus prasimanydami juokės. Taigi aš jūs kaip vienas klaps pamokindamas nei prancūziškai, nei vokiškai. Vos mokinosi šventus mokslus, o štai tik daugiaus garbei laikydavo Dievą ir šventoms dienoms bažnyčion bėgdavo greitai. Ogi dabar, želėk Dieve,
kad lietuvininkai prancūziškai pasirėdė, į bažnyčią vos kyšteli galvą, išgirs ką nors, o paskui tuoj žais ir pašokt į karčiamą bėgą. Taip o tam keli tarp jų prisisiurbę aklai būdiškas bei kiauliškas giesmes pradeda zokti. Ir bažnyčioje išgirstų, neminėdami žodžių, būdiškas šutkas, glupai taisydami juokės. Eik, žeplytėliau, sek kiekvieną sėjamą daiktą. Sek miežius, pupas, gryčius su didelė sauja. Ir avižų neužmiršk, kad išberi grūdus, nes kisėliaus tu, o kuinas pašaro laukia. Žirnių pasisek Zopastui didelį plotą, juk žinai, kaip skanus jie, kad šiupinį valgai. Ai, kaip daug jie mums per metą skarsina duonos, ir kanapėms duok sklypgali lauko. Gėdykis šykštuot, ir tokio reikalo reikia. Ar negerai, kad pats savo grečną nuveji virvę, o pinigėlį dėl mane čitriai pakavoji.